Ne, come on, tikrai per tokį orą neįsiu lauką. Hebra, come on. Ta prasme, saulė lietus vėjas. Pff, nu, aišku, yra tas posakis, nėra blogo oro, tik yra bloga pranga, bet, nu, ne šiandien, sorry. Tarp kitko, nuo vakarykščio bandymo su vandeniu šalutinio poveikio nebuvo. Aš neapsitrėdžiau. Kadangi toks oras, patys girdit lyje, pagalvojau, reikėtų pasižiūrėti Dunojų ir kokios yra tenais kliūtis, ko man tenais laukti ir pasidariau, dar tiksliau darausi jau antrą dieną, nu tokia kaip pusiau upės analizė ir galiu tiksliai pasakyti, kad perirkluotum Dunojaus upę, reikia kiaušų. Tuo parodysiu, kodėl. Nes čia yra bombikė. Matot šitus geltonus visus punktelius, kuriuos susižymėjau, tai yra kliūtis man su baidarė, kur aš turėsiu arba išsitraukti baidarį iš kranto ir išlipti ir persistumti baidarę per kliūtį, arba tai yra užtvankos ir kai kurios tos užtvankos turi šliuzus, kitos neturi. Tai kur neturi, ten taip pat reikės baidarį įsitraukti. Yra visokių tipų, tarkim, nu, žiūrim artimiausia, ką čia aš matau. Tarkim, čia nais, užtvankėlė, čia praplaukimo nėra, čia nais yra, bet čia nais jau jisai nueina į kanalą. Čia kanalizuotas tas visas takas. Kas finaliai irgi daplaukė iki užtvankos. Čia kaip ir yra šliuzas, bet kai kur ten būna ne šliuzai, o tiesiog žuvitakiai. Labai siauri, bet man atrodo, šiandien yra. Tai aš galiu rinktis, tarkim, va tokį variantą ilgą plaukti, arba aš galiu čia kažkur išlipti ant ratukų, persistum baidarę. Ir pro kažkurį galą išlysti. Nu čia. Pagal situaciją. Bet esmė tokia, kad jų tikrai yra begalės, ypač Vokietijos pradžioj. Dabar ką aš praėjau Vokietiją, tada praėjau Austriją, tada Slovakiją ir Vengriją. Tai Vengrija Jo, Vengrijoje net nebuvo nei vienos užtvankos ir Serbijai kol kas nėra. Pasižymėjau Serbiją tik kaip sienos pradžią. Tai visa sunkioji dalis, manau, bus Vokietijoje. Tai ir įdomioji dalis, nes ten ir upė labai siaura, kai kuriomis vietomis, nu, to prasme, 20 metrų. Tai tikrai siaura. Turint omeny, kad po to Vokietijos pabaigoj jinai išplatėja. Ir jau ten gaunasi pusiau vos ne kanalas. Ir mes šiandien jau turim apie 2-300 metrų. O po to bus ir tokios pusiau kaip marios. Va tokio dydžio, tai čia jeigu pasižiūri Street View, tai BOOM! Va tau, Dunojus atplaukė. Bet čia, sakau, bus išskirtiniais atvejais toks variantas platus labai, nu čia dalinai kaip Kauno Marius, kažkas tai tokio. Bet šiaip tai po to jau taip vyraus 2-300 metrų, nemažai laivybos, tikrai nemažai laivybos, uostelių visokių, mažų, didelių laivų. Tai bus įdomu, ta prasme, manau bus įdomu. Ir pakankamai nelengva, ypač Vokietijoje, tai pirmos porą savaičių, manau, bus nemažas iššūkis. Vien dėl kliučių, po truputį jos retės, plus čianais tos visos užtvankos, jau tos didžiosios, jos turi šliuzus. Tai prie tokio varianto va priplaukė. Ir kam esmė dar, kad tu, kai aš dabar
Vokietijos teritorijos žymėjus viską, ten nėra Street View. Jeigu jūs pažiūrėtumėt, aš šitą faktą pats irgi neseniausiai sužinojau, nu va tarkim, mes turime Vokietiją, pasiemam Street View, BOOM! Matot kamereplės? Ir tu čia mažai ką gali pasižiūrėti. Aišku, yra vienas kitas taškelis, bet sąlyginai čianais nėra. Tai kodėl nėra? Aš kai važiavau dviračiu Vokietijai, man pasakojo, kad kai prasidėjo tie visi Google Maps laikai, kai čia prasidėjo tie Street View, ne Google Maps, bet Street View laikai, ir vokiečiai pamatė, kad nu realiai tu save gali pamatyti atsitiktinai per Street View. Ir labai daug vokiečių užprotestavo, tiesiog siuntė peticijas ar ką ten. Ir tiesiog užbanino iš visos šalies ir nebeleido Google mašinai važinėti Vokietijoje. Tiesiog vokiečiai visi susitarė, nubalsavo, kad jie nenori, kad jų privačios vietos, namai ir panašiai būtų galima juos rasti Street View, ir jie užbanino. Todėl tokia yra Vokietijoje tuščia skylė, kur tu nelabai pasižiūrėsi, kur tau ką reikia nuvažiuoti, o iš savo asmeninės patirties galiu pasakyti, kad Street View tikrai nemažai kur padeda. Ypač organizuojantis keliones ir žiūrinėjant vietovės, kur gali praleisti naktį, kur gali pasistatyti mašiną, kur prisiparkuot. Nu, Street View tai man bent asmeniškai daug kur pasiteisina. Ir dabar, kai tu Vokietijai čia naisdėliojasi visus taškelius ir norėtum pasižiūrėti, kokia ten dydžio ta užtvanka, koks ten praplaukimas, gal kažkas aplinkui yra, koks geresnis keliukas, ir tu tiesiog, nu, negali to padaryti. Bet va, jeigu tu po to nueini į kokią jau Austriją, jau čia nais yra kur kas daugiau, o Slovakijoje dar daugiau. Priplaukiu prie tokios bandūros. Ir čia yra šliuzai. Vienas kažkaip suprantu, aš nesu ekspertas, bet aš galvoju, kodėl jie du yra. Bet kaip suprantu, čia turbūt vienas įplaukimas iš vienos pusės, kitas iš kitos. Nu, dvi juostos, kitaip tariant. Ir tu priplauki va prie tokio giganto. Ten viduje blemački, čia dabar nesimato. Nu ir viskas ten. Aukščiai susikilnoja. Aišku, aš kadangi su baidarė, tai aš tikrai nemanau, kad kažkas paleis šliuzus dėl vienos baidarės. Tikėtina, kad tokiose vietose man reikės laukti kažkokio didelio laivo, kuris įplauks į tą šliuzą. Aš jam iš paskos, užsidarys vartai, susikilnos vanduo ir išplauksim kartu. Nu, va čia pati užtvanka. Ir aš teoriškai per ten turėčiau gražiai ramiai išplaukti. Na, bet tokie masyvūs objektai vandenyje, tokie visi hesai, tai mane visą laiką taip truputį neramina, baugina, o jų bus tikrai labai daug. Bus ir tokių tiesiog vietų su akmenim. Aš jau pasižymėjau ne tik šliuzus, bet tarkim va ir tokias va vietas, kur tiesiog akmenis ir tu negalėsi čianais praplaukti. Matomai čianais yra seklus vanduo, mažai vandens ir ne sezono arba pagal sausras, nežinau koks ten būna tas laikotarpis pas juos, tiesiog viskas nusiesta ir čia padarytas dar takelis iš akmenų, tai čia tu bet kokią atveju turėsi persitemtą baidarę aplinkui. Tai čia susižymėjau ne tik užtvankas, bet ir tokias vakliutis. Taip pat Vokietijoje nemažai pradžių dinojus yra štai va tokio tipo užtvankų, kurie va tai va atrodo būtent. Tai ar čia man plaukti, nusileisti ir vėl plaukti, nežinau, kiek tai yra saugu, bet nežinau. Ar, ta prasme, baidarį įsitraukti ant kranto, pereikti su ratukais ir vėl nusileisti. Tai va, tokių vietų Dunojaus pradžioje taip pat nemažai. O pagal Wikipedia, jei neklystu dabar, Dunojui apskritai yra suskaičiuota 63 užtvankos. Tai jau tos normalės užtvankos, ne tokios. Tai bus ką veikti. Ir tos 59 užtvankos yra pirmajame 1000 km. O Dunojus yra 2850. Tai jo, pirmas tūkstantukas bus bomba. Visom prasmėm. Ir fiziškai, ir dar neaišku kaip orai. Tai bus įdomu. Bus įdomu.
Tai va dabar noriu visą upę, dabar detalį visą upę praeinu, tai jau antras vakaras, kada aš vis prisėdu. Nu ir tu ten kokiam mastelį, ten 200 metrų vos prisizumnės ir skrolini. Visą upę ir skrolini, 2000 km. Nes to reikia, turi susižymėti tas tokias vietas. Nes kartais baidarė tu gali, nu, ten išsibėgėti ir po to, ups, čia kažkas ne to. Geriau nusimatyti, kad, tarkim, šiandien turėsiu dvi kliūtis, tai orientuokis. Ir plus, kai tu išsižymi tą žvaigždutę, tau gali pasižiūrėti, gal prieš tai yra kažkoks geresnis išlipimas į krantą ir panašiai. Jo, dabar prasideda visa ta analizė, nes ką mes jau turim gegužės 17. Aš manau, geras mėnesis ir jau bus galima vykti į Vokietiją ir pradėti kelionę. Šiandien dėjau iki Serbijos. Beje, Serbijoje, kaip rašoma, yra kaip ir pavojingiausia iš tų visų šalių, pro kur teka Dunojus. Tai, o Serbijoje, jei neklystu, yra 300 km upės. Tai reiškia, kad taip gera savaitė kelio. Reiks pasisaugot. Gerai, bičiuliai, likiu miegot. Iki.